Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas Kašis, Fulė, Mafija 3, o netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plus dar Windows 10 Pro, taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gaminkite naujausius žaidimus. Užteks varvinti seiles. Laikas veikti. Food for Gamers. Sveiki visi, su jumis sveikinasi aš Bartas. Ir šiandieną mes darysime prank. Keršydami savo rasės nariui, kuris mums gan ilgokai jau kenkė, mus bandė vis išdurti, bandė sugriauti mūsų kūrinius, biški pakeitė mūsų spawną, mūsų bazę pačią. Ir galiu pradėti, nuo ko jisai, ką jisai padarė mums, kentrą, labai baisaus dalyko, taip. Visų pirma, buvo tokiu padarė tą kelių. Antra, pažiūrėkit, ką jis padarė mano piramidėje. Ką jis padarė fucking mano piramidį, jūs matot? Tai jis yra kurmi kenceris, tai va, bet tai padarė, su mano resursų blokais. Ir tada toliau žiūrėkite. Pristatė šitų pamaldų, nežinau ką jisai tiki dievą gal kokį, gal tiki, gal ne, nežinau, bet ką pagrindinis dalykas, kuriuo man jis nerealiai pakinkė, tai va. Tai fucking va tai padarydamas viską. Visą lauką va tai padarydamas, tai nu, nežinau, atrodo, kai žiūvų žolė čia visur gyvybės nerasta iš vis. Tai va mūsų va buvo statyta tiek sunkiai. Ir štai ką jisai padarė. Štai va taip jisai atsilygina mum. Kai mes jim davėm maisto, bisio, kai jis neturėjo. Va, va tai va padarė mum. Čia šiek tiek apsistačiau, tai ne, čia labai nekreipk dėmesio, nes kol kas kaip ir niekada čia nėra pastatyta, bet esmė. Šiandieną mes darysime pranką šniokui. Taip. Ir mes jam atsilyginsim. Jisai pristatė savo kūrinių, biški palygino žolę. Mes panašiai ir atsilyginsim jam. Tai jisai turi du namus, tai abu namus ir aplankysim, kaip sakoma. Tai pirmą keliam į pirmąjo. Kurmi, jis dar čia nuėmė torčius. Koks kenceris, žiūrėkit, viską nuėmė. Tai gerai, judam pas jį. Aik tu namas! Kurmi tu, kurmi! Gerai. Dabar jau jisai gailėsis iki paskutinės gyvenimo minutės, kad jis drįsa mum ne vieną kartą, o kelis kartus tai mus paprenkinti. Tai turim va tokių blokų. Turim va tokių blokų, ponės ir ponai. Pradėsim nuo taip va. Ai, pamiršau vandens pasimt. Tai pamatysit, kaip čia ką padarysim. Jeigu matėt akmens amžių, kaip aš dariu prenkinau, tai šitas prenkas nelabai skirs išvaizdą, bet skirsis kiekiu. Nes Darius tada nebuvo nusikaltęs, tiesiog paprikolų buvo šitas dalykas. Tuo tarpu šniokas jau čia nepaprikolų padarė. Tai va, pirmas kūrinys yra, tokių pridėsim apie 30. Nu, apie 15 tokių aišku, bet ir taip panašiai tokių va. Tai judame prie antro statinio. Ir štaigi, ateiname čianai, žiūrėkite. Kaip dabar sustatyti? Ogi paėmė. Vūlą. Va taip padarai, va taip, va taip. Pach, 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 pach. Ir gale dar padedi šitą ir paėmė vandens kiberą. Štai taip. Atrodo, kai save apsisiojo. Ir toliau judame prie kito kūrinio. Nes, kai matote, jisai čia statosi, bando plėstis, bet kadangi jisai mus taip aprenkina lengvai, mes jam irgi padėsim. Taigi, va taip va padarom ir štaigi, dar vienas keršymo būdas, štai. Žiūrėkit, matot, va čia vanduo irgi pasipylė, ojojoj, kiek čia torčiau netyčia. Yra, judame toliau, never mind this shit. Judame toliau, taigi turime dabar brown woolą.
Brown Woolą turim, taigi taip pat pasielgsim ir kitojo pusėje. Štai taip. Oi, pasiemam šitą. Va taip ir va taip. Ir kai matote vėlgi apstatymė jo bazę, taigi galime dar prieiti prie jo dar arčiau. Galim net į vidų įeiti. Pažiūrėk, kaip teka srovė, bet dabar supratau, kad mums trūksta vandens. Ir taigi grįžtame atgal vandens pasiimti. Jisai nebijokit neteisi serverį, tikiuosi neteis, nes pastaruoju metu jisai nenulimpa nuo Counter Strike'o. Jeigu nulimpa, tai ateina į serverį ir paprenkina mane. Tai todėl mane labai sunervavo šitie jo veiksmai ir aš nusprendžiau imtis irgi veiksmų. Bet nesiskūsti kaip mergaitė kokie administracijai, kad tenai mane taip ir taip daro, o kai vyras pastovėtų save. Ir kai matote, mes dabar tai darom. Va taip paimam, bam. Aš žinau, kad jisai mėgsta tokius dalykus. Jį traukia, tai va, dar vieną papilam, bam. Čia visur vanduo, žiūrėkit. Galim net į vidų įeiti. Jūs tik pažiūrėkit. Pasiemam dabar gravel. Štai taip. Va. Bitch. Va taip, va. O, girdėjau, raganai čia turi. Tai jis ne vienas čia gyvena, reiškia. Va, dar vienas yra. Dar vienas yra ir žiūrėkit. Kaip mes apsibėm jo namą. Dar čia kelis uždėsim ir judėsim prie jo seno namo. Taip galim dabar vieną čia viršui uždėti. Aišku, užkandam. Tuščių skrandžių niekada nereikia veikti. Dar du uždėsim ir tada varysim kitą, nes kaip tik baigsis mum. Taigi galim vėlgi padaryti tą patį būdą. Štai toks čia bus toks jau biški didesnis. That's what she said. Tai va. Ir perfectas damage'as, svarbu jisai, va, turės savo kūrinius, kuriuos galės laimingai savo nuiminėti. Galiu tiek pasakyti. Va čia dar pradėsim vieną priekį. Ir va čia naiva, va čia labai gerai atrodys. Ai ne, čia dar gražiau padarysim, ponės ir ponai, čia dar gražiau padarysim. Taigi žiūrėkit, va taip padarot ir tada va taip, va. Štai taip padarom ir štai žiūrėkit, kaip jisai apšaudė visur. Ir gale dar, kol nepamiršau, reikėjo va šitą padėti. Štai. Ir ten būtų linksmiau tiesiog nuiminėti. Va. Žiūrėkit, bam, privarėm čia. Oi, čia menas mūsų. Taigi dabar, kaip matote, čia šiek tiek apstatėm. Šiek tiek galim dar jam ir šitaip pagražinti. Va, tai va, visu random. Čia, galima sakyti, yra labiau kerštinis prankas, bet prankas. Taigi, čia yra viskas paprikolo. Nebijokit, čia nebus karo. O jei bus, tai kovosim iki galo. Surimavau net. Taigi, kaip ir padarėm, čia nežinau, va. Gerai, skrendam. Oba. Galim gal dar tai padaryti. Bitch. Ok, judame prie kitos jo bazės, nes laukiu, nesilaukiu. Ai, tiksliai, vandens pamiršau. Ai, tik. Čia tipo labiau pasipylė. Gerai, pasiemam daugiau kibiriukų, prisipilno vandens. Ir judame į kitą bazę, kur mes toliau tęsime savo kerštą. Ir mes jo neužbaigsim tol, kol mum nesibaigs obsidienas. Gerai, kylam į viršų. Norėjau iš pradžių iš vūlo padaryti, bet nutiko tokia problema, kad jis kaip negražiu bjauriai atrodo, čia visur žalia buvo, taip gražu buvo, tai va, eina namas, negaliu, tai jau negalėtų sakyti, kad per žiauriai aš pranką darau, nes jisai man irgi žiauriai padarė, tai kaip sakoma, dantys už dantį, akys už akį. Taigi, ponės ir ponai, mes atvykome į jo bazę. Pagrindinė bazė, kuris, manau, dar gyvena. O jei ne, tai... Na, pašaliniai pamatys. Taigi, pradedam nuo taip. Toks biški vinguriuojantis kiaušiukas. Ir gerai, šitą pasidedam, šitą pasiemam. Ir va taip, va, žiūrėkit, bam. Štai. Štai, tegul turi bėdą jisai. Vieną uždėjom jau. Dabar padarysim taip pat, va čia.
Jūs tik pažiūrėkit, jūs tik pažiūrėkit. Opa, opa. Opa, opa, ir dabar dar obsidianą uždedam. Opa, ir va taip va. Štai taip suteka, tai čia jau nėra labai baisu. Jam dar grįžiau padaryti, tai va, opa, gerai. Judame toliau, judame prie tolesnio kadro ir tai yra jo įėjimas. Oi, čia tai pasistengsim, čia tai tikrai pasistengsim. Čia toks ištynės bus raudonas. Kur čia galėtume mes jį uždėti? Va, skaitau. Va čia. Oi, ten nereikia jo. Va taip va. Gerai, dabar čia pasidėsim vis tiek. Ok, čia galim nukasti. Ir dabar einam va taip va jo. Va taip va, mums reikia eiti. What the fuck, neskia... A, siekiam, siekiam. Gerai, turi būti lygus. Lygus, lygus. Gerai. Pasiemam taip. Galim net du uždėti. Ja, čia įėjimas, žinot. A, tau kurmi. Turėk bėdą. Gerai, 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 gerai. Viskas gerai, va. Va, tau kurmi, turėsi bėdą. Jūs tik pažiūrėkit. Ai, na, na, mes suskaitau šitą dalyką. Ai, approved it. Gerai, judame toliau. Judame toliau, taigi mes paskime kitą šoną. Ir taigi čia traukime dirtą gal tokį jau paprastesnį. Va, pap, pap. Toks mažiukas, pabiriukas. Va, taip pilam. Taigi, va taip padarom. Ir štai, žiūrėkite, dar vienas meno kūrinukas atsirado. Galim čia dar padaryti, kad kažkaip stebuklingai dušovė. Gerai, ja, dar gam iš viršaus nepilti. Keistai atrodo šiek tiek. Wow, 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 vanduo iš kart kitaip teka. Gerai, einame dabar už jo bazės šiek tiek. Šiek tiek va šitoj vietoj pastatysim, va čia galim net. Traukim cobblestone'ą. Ok, dašoksiu, aš tikiu savo olimpiniais skillais, tai iški dašoko. Štai taip, ir štai mums reikia trijų, tai dar va trys galim padaryti stebuklingus gražius. Taigi, kur manot, kur galėtume tai padaryti? Aš manau išoriai, vidui nereikia labai dėti jų, nes nebus grožio tiesiog. Nebus to meniškumo. Štai taip, štai taip. Ir čia dar galim padėti šitų tipo kažkaip dar iššovę. Ai, geras, man patinka. Man patinka tokius dalykus krėst. Kerštas yra geras dalykas. Keršit nėra gražu, hebra, bet paprenkint galima. Čia nėra, kad grifinu kažką. Čia tiesiog mes kaip pagrežinam jo teritoriją. Žiūrėkit, dar vienas. Ta-ta-ra-ten. Opa, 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 opa. Štai taip. Pam. Nemirk, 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 gerai. Nemirk, va. Taigi turime dar vieną ir paskutinį, kaip sakoma. Ir mes jį padėsime, manau. o taip, čia gera vieta. O taip, čia galime iškap... Ne, čia iš brown woolo iš vis galim. Toks biškiai jau nulinkęs, kaip žinot. Būna gražus, būna kreivy, būna šleivy, tai va. Va čia paleidžiam, opa, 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 pavaro kaip... Žiūrėkit, bam, bam, čia tipo prišaudė visur ant savęs, visur va, kažkaip došaudė, neįsivaizduojam kaip. Ir taigi, kaip matote, padarėm tokį mini pranką, galim dar padaryti be patrankos tokį vieną įėjimas, va čia, na, va, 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 va čia bus.
Va taip, va. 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 Karačia, va. Kokį mes gražų šedevrą padarėm, vyrai. Jūs tik pažiūrėkit. Jūs tik pažiūrėkit. Va taip atrodo įėjimas. Kaip privaro. Va taip atrodo šonai. Visur leidžia, žiūrėkit. Oi, ten koks didelis. Va. Šaudo visur. Dar tenai nekalbu. Man patinka tokie dalykai daryti, man tikrai patinka. Aš dabar suprantu, dėl ko jisai tai darė, nes, blema, fainas jausmas padaryti kažką tokio kitam. Tai jo, dabar, blema, aš turėsiu tiek daug darbo sutvarkyti na viską, nes dabar galiu aprodyti jau maždaug, ką aš esu pasistatęs normaliai, nes dėl to kadro mes negalėjom to padaryti, nes jisai kurmi pavogė mūsų aitimus, viską pavogė. Ir dabar net neturim spėjų, kuo mes atstatysim. Jo, tai jap, neturėsim ko ne. Tai visai nėra labai gerai, va šitai reikės dabar per naujo griauti viską. Jo, ir neįdėjo čia, tas man atrodo jisai. Jo, tai pasivogė itemus. Nu nieko, pavogė tai pavogė. Čianai tai gal gražiai atrodo, nežinau. Va, va čianai va aš... Va šita, iki va šitos vietos, va tai va į žalią vietą. Va čianai gal ir paliksiu tokią rūdą spalvą, bet kur va čia medžiai, tai tikrai bus žalia, kad taip, nu blemba, gražiau atrodytų, nes, keistokai atrodo. Kai kurios vietos tai gražiai padarė, iš tikrųjų, jisai darydamas prenką man geriau padarė kai kur. Pavyzdžiui, čia tai blogiau daug padarė, aišku, bet pavyzdžiui, va čia taip įdomiau atrodo ir va čia gerai padarė, nes va čia padarė tokį praėjimą tą kelio. Blemba, aš galvau daryti, bet galvau negrįžti atrodyti, bet visai fain atrodo. Tada čia gal ir nuimsiu, čia turės žalia būti. Čia mano ferma, kur nieko nuo nėra, va čia tokis miškelis trumpas toks miškelis. Kur nežinau, kažką gal darysiu, gal ne, bet pagrinde mes turėsim atkeršyt, va matot, atkeršėm už šituos visus jo statulas, už šitą darbą. Tai jo, blemba bus darbo nurinkinėti šituos dabar. Iškia atsibos, bet buvę mum ir blogiau, iš tikrųjų, nefilmau to momento, bet kai buvo atėjęs į serverį, viskas buvo čia nusausinta, viskas. Nieko nebuvo, nei javų, nei vandens, nieko nebuvo, tiesiog plikas laukas žalias. Net nebuvo kaip atsėti, reikėjo per naują visą lauką tvarkyti, tai tiesiog skau, nėra baisiausias prankas, bet nėra ir malonas prankas, tai... Jo, su jumis buvau aš Bartas, jeigu jums patiko video ir norite daugiau. Ir jei norite daugiau prankų, spausite like mygtuką, dalinkitės šito video, komentuokite, prenumeruokite, kas patiko šitam prankė, ką galėčiau kitam prankė daryti iš anksto. Nes nemanau, kad čia bus mūsų... Tu kurmi. Nemanau, kad čia bus mūsų paskutinis prankas, nes tikrai... Dar nusimato prankų šitam serverį pagal bendravimo žmonių, tai ir aš dar ne vieną gavusiu pranką. Tai tiesiog jo laukia įdomus dar video be istorijos, tai jo. Todėl visiems sakau, iki kito susitikimo.